Nerimaujate dėl pokyčių? Galvojate, kaip sutaupyti? Su Baltikum tai paprasta. Sumokėkite už Baltikum paslaugos avansu, už kiekvieną mėnesį suteiksime jums nuolaidą. O jūs negausite jokių sąskaitų. Ir Baltikum paslaugomis net iki 2 metų naudositės pigiau. Sumokėkite dabar ir būkite ramūs dėl ateities. Baltikum, jei norisi pigiau. Pirmadienio rugsėjo 29 dienos Jurbarko žiniose matysite. Nors sergamumas įvairiomis peršalimų lygomis sulig kiekvieną savaitę auga, gripas į mūsų rajoną dar netėjo. Šeštadienį Jurbarko dvaro parko ratus sukosi visi 4 metų laikai. Girdžiuose surinktame teatralizuotame turguje buvo galima ne tik įsigyti rudens gėrybių, bet ir atlikti techninę automobilių patikrą. Pasitikite ypatingą porą. Baltikum skaitmeninė TV ir spartusis internetas tik po 25 litus per mėnesį. Baltikum, nes mums 25. Nors šiuo metu ruduo kaip niekas gražus ir šiltas, užkrečiamųjų ligų ir AIDS centro duomenimis Lietuvoje sergamumas gripu ir ūmiomis viršutinių kvėpavimo takų infekcijomis sulig kiekvieną savaitę auga. Nuo rugsėjo 8 iki 14 dienos buvo registruota daugiau nei 42 atvejai 10 tūkstančių gyventojų susirgimų įvairiomis peršalimo ligomis, kai tuo tarpu 36 metų savaitę šis rodiklis siekė kiek mažiau nei 20 atvejų. Pernai tuo pačiu laiku bendras Lietuvos sergamų rodiklis buvo kiek didesnis ir siekė beveik 45 susirgimo atvejus skaičiuojamus 10 tūkstančių gyventojų. Peršalimo ligas ir gripo atvejus fiksuojantis užkrečiamųjų ligų ir AIDS centras teigia, jog didesnis sergamumas gripu ir ūmiomis viršutinių kvėpavimo takų ligomis šiuo metu yra registruotas visose 36 administracinėse teritorijose. Daugiausiai sergančiųjų yra Vilniaus apskrityje, kur 10 tūkstančių gyventojų tenka kiek daugiau nei 27 susirgimo atvejai, o mažiausias Marijampolės apskričiai, kur sergamumas nesiekia nei 10 atvejų skaičiuojamų tokiam pačiam gyventojų skaičiui. Pasak Tauragės visuomenės sveikatos centro Jurbarko skyriaus vyresniosios specialistės Aurelijos Valiokienės, nors gripas į mūsų rajoną dar netėjo, susirgimų kitomis peršalimų lygomis skaičius sulik kiekvieną savaitę auga. Kaip ir kiekvieni metai, atėjus rudeniui, pradedant atšalti orams, padaugėja susirgimų ūmiomis peršalimo ligomis. Ir lygiai taip pat ir šiais metais, jau rugsėjo mėnesį, tiek Jurbarko rajone, tiek Lietuvoje, tiek apskrityje, sergamumas pradėjo augti. 37-ąją, 38-ąją savaitę, tai yra nuo rugsėjo vidurio, mūsų rajone buvo užregistruota apie 138 susirgimų atvejus. Tai yra, jeigu rodiklis būtų, tai iš 10 tūkstančių gyventojų sirgo apie 40 žmonių. Kaigi Lietuvoje tas rodiklis buvo netgi didesnis, sirgo 50, Tauragėje apie 47. Na, žodžiu, mes nieko neįsiskiriam ir iš kitų rajonų. Medikai pačia efektyviausia apsisaugojimo nuo gripo priemonė yra linkiai vardinti skiepus, tačiau nuo peršalimo lygų, pasak Aurelijos Valiokienės, jokios vakcinos nėra. Todėl norint išvengti tokių susirgimų reikėtų laikytis higienos reikalavimų ir pasirūpinti, kad einant į lauką apranga atitiktų tuo metu esančias oro sąlygas. Nuo peršalimo lygų, aišku, turbūt vakcinos jokios neturime. Tai reikėtų tik žmonėm patiems pasisaugoti, gal šilčiau apsirengti, susirgus neiti kolektyvus. Tačiau vis tik tai, kaip ir kiekvieną rudenį, turbūt ateis ir gripas. Beje, gripo atveju jau pradėti registruoti. Užregistruoti pavieniai susirgimai Šiauliuose, Kaune, mūsų rajone dar kol kas šių susirgimų atvejų nebuvo fiksuota. Tačiau turim nepamiršti, kad ateina ruduo, tas gripas niekur nedings, jis turbūt vis tiek ateis, todėl vakcinuotis reikėtų. Ir spalio kažkur tai mėnesio pabaigoj, turbūt Lietuva pasieks vėlgi vakcina. Ir visi, ypatingai žmonės, kurie priklauso rizikos grupiai, tai yra visi vyresni žmonės, sergantys lėtinėm ligom, turėtų neužmiršti, kad labai efektyvi priemonė nuo gripo vis tik tai yra vakcinacija. Šeštadienį Jurbarko dvaro parke per 1,5 valandos buvo galima išvysti visus 4 metų laikus.
pavasarį, vasarą, rudenį ir žiemą. Tokią galimybę jurbarkiečiams ir miesto svečiams suteikė Jurbarko Konstantino Glinskio mėgėjų teatras, šiais metais mininti savo veiklos 55 metų sukaktį. Sumanimas dvaro parko rate suvaidinti Donelaičio poemą Metai, kilęs dar tada, kai parkas tik buvo pradėtas restauruoti, šio teatro režisieriai Dantės Budrytės Amieniai pasiteisino su kaupu. Savaip pateikta ištrauka iš Donelaičio poemos Metų, pavasario linksmybės, kelionę metų laikais pradėjo Utenos Žaliaduonių mėgėjų teatras. Daugelį dėl atkotama būdžinos vietą ir žiemos šaltos triusus atgaunama juokis. Šalčių pramonės su ledai sugaišti pagavo ir žodams sieks visur į nieką pavirto. Tuo laukų storai drungi galvydami klostė ir žodėlės visokės iš numirusių šaukė. Rūpai su šilais visais išsigūdino keltis, o laukų kalnai su kloniais pavėdės krantas. Pagal laikrodžio rodiklį pietų link metų ratą pasukęs Vilniaus kolegijos teatras į dvaro parką susirinkusius jurbarkiečius pakvietė žaismingai pradėti vasaros darbus. Sveiks, svieteli! Sveiks, svieteli! Sveiks, svieteli! Sveiks! Sveiks! Svieteli! Svieteli! Man! Šventės! Pavasario šventės! Sveiks ir tu, žmogau! Sveiks, svietelėmis pasidžiaugęs! Sveiks, Dieve, duok! Sulauks dar daug pavasario švenčių! Irgi sulaukęs! Visi veiks ir drūts, pasilinksmink! Trečiajame rate žiūrovų laukė Konstantino Glinskio mėgėjų teatro pasakojimas apie rudens gėrybės. Saulelė, vėl nuo mūsų atstodama rytas, irgi palikusi mus greita vakarok nusileidžia. Tai kasdien daugiausiai mums savo svindulį slepia, o šešėliai vis ilgin kasdien išsivies. Vėjai su sparnais pamažėjo pradeda mūdrau, ir šilumos atstankas išbaidydami šlamščia. Todėl ir orų drungnos atvėsti pagavo, ir visi nykstė jau graudena kailinius imtis. Paskutinėme metų rate tiek žiūrovų, tiek ir trijų jau pasirodžiusių teatrų aktorių laukia Palangos grubiojo teatro pristatyti žiemos rūpesčiai. Nors žiema daugeliui iš mūsų asocijuojasi su pačiu nykiausiu metų periodu, Palangos teatro aktoriai jį pateikė labai dainingai ir jaukiai. Saulėlė motulė, gelbėk saulė motinė. Žiemos narsai jau rūstaudami grįžta, gandint atlekia. Ant žiemos narsai jau rūstaudami grįžta, gandint atlekia. Apsisukus metų ratui, Jurbarko žinios pakalbino į baigiamąjį teatrų šventės senjorai ir jaunystė renginį atvykusį Gytį Padegimą, su kuriuo kalbėjomės ne tik apie ką tik matytą Donelaičio metų interpretaciją, bet ir vėliau vykusios konferencijos metu gvildentas temas. Na, tikrai mes lyg ir palydėjom vasarą, dar taip apie tokį visą ratą, tikrai buvo labai įdomu matyti ir jaunų žmonės Vilniaus kolegijos, ir daug, man žinom, pažįstamų seniorų Jurbarko, tikrai buvo labai įdomu ir gyva, netikėta, žodžiu, šaunu. Ir mėgėjų teatras gali būti geras ir profesionalų teatras gali būti blogas. O pagrindinis skirtumas yra turbūt tas, kad mėgėjų teatras labai daug entuziazmo ir idealizmo. Aš pats tik pasakiau, nes medžioklė su varovais, kur buvo surinktas choras iš neprofesionalų.
Ir tas choras daro tokius dalykus, kurių joks profesionalus choras nepadarytų jokio teatro. Jie tiesiog nežino taisyklių, nežino, kad negalima dainuoti, pavyzdžiui, stovint galvą žemyn, vaikščiant tokiom trapecijom, todėl jie tą puikiai daro, o profesionalai tiesiog to net nesimtų daryti. Mes puikiai žinom, kad daugybė žmonių tai tiesiog suteikia galimybę prisidės prie tikro meno. Daugybė žmonių tai duoda galimybę bendrausių panašių skonių žmonėmis. Ir aš pas konferencijoje sakysiu tokius žodžius, kad vis dėlto Mahatma Gandhi 4-ąjį dešimtmetį, kai kilo nacizmas ir stalinizmas, jis sakė, kad jokie ginklai, jos ginklavimasis valstybių neapsaugos. Valstybės gali apsaugoti tik tai kultūringos, protingos visuomenės susitelkimas. O mėgėjiška kultūra, mėgėjiškas menas tai ir daro, kad reiškia žmonės telkiasi vardan aukštesnių, dvasingesnių pasekmių. Vakar visi keliai vedė girdžius. Kas pėsti, kas ratuoti, artėjant vidurdienį skubėjo į pagrindinę miestelio aikštę, kur vyko ko gero vieninteliai šiais metais visame rajone, derliaus šventė. Na, jeigu ir ne vieninteliai, tai pirmoji tikrai. Jau ne pirmus metus girdžiškių rengiamas turgus, ne tik vietinius, bet ir iš aplinkinių kaimų suvažiuojančių žmonės traukia, ne tik rudeninių prekių gausa, bet ir gera nuotaika ir įvairiomis teatrališkomis atrakcijomis. Kaip ir dera visus atvykusius į Girdžių miestelį, prie įvažiavimo pirmasis pasitiko šios seniūnijos seniūnas Darius Juodaitis. Šiai šventei persirengęs įvairios ratuotos technikos apžiūros specialistu, po kurio patikrinimo į šventę įvažiuoti buvo galima tik tiems ratams, kurie turėjo specialų techninės apžiūros ženklą. Tokia apžiūra buvo naiptol ne vienintelė šios šventės atrakcija, nes pasak seniūno kiekvienais metais rengiant rudeninių turgų ieškoma vis naujų šio renginio formų ir veidų. Šį saulėtą ir gražų sekmadienį Girdžiuose pačiame centre šurmuliuoja turgus. Turgus teatralizuotas, nepaprastas, vyksta pas mus jau kelinti metai iš eilės ir vykdavo ir anksčiau. Į šį turgų suvažiuoja tiek mūsų Girdžių kaimų gyventojų, tiek aplinkinių kaimų gyventojų, jau pirkėjų yra iš visur. Šiemet galima pasidžiaugti, kad net ir prekiautojų yra atvykę netgi iš pačios Marijampolės. O prekiaujama šiemet viskuo, tiek daržovėmis, kurios užaugintos pačių kaimų gyventojų sauduose ir daržuose. Yra galima įsigyti ir ošką, galima įsigyti triušių mėsinių veislių, galima paragauti labai skanaus šiupinių, galima įsigyti augalų, kuriais galima papuošti rudenėjančius kiemus ir sodus. Taigi kiekvienam pirkėjui savo prekį visko galima nusipirkti čia Girdžiuose. Dar šių metų naujovė yra ta, kad galima Girdžiuose pasitikrinti ir savo transporto priemonės tinkamumą dalyvauti eisme. Šiandien aš visai neseniūnas, nes tai yra sekmadienis, tai šiandien tokia papildoma veikla užsiimu, tai atlieku techninę apžiūrą. Tai mes kartu su savo kolega patikriname, ar tvarkinga transporto priemonė, ir jeigu ji yra tvarkinga, ant transporto priemonės užklijuojame lipduką su Girdžių herbu ir užrašu Girdžiai. Bevaikštant po turgų akis raibo ne tik nuo šio mečio derliaus įvairovės, bet ir pačių prekeivių, kurie, kaip sakė seniūnas, atvyko net iš Marijampolės su manumo, tiek pristatant savo prekes, tiek ir įsiūlant jas pirkėjams. Kalba, kuo vaišinam, pavašom pažiūrėti. Žvėrienos troškinukas ir pečioje troškintas kugeliukas. Prašom, turim elnius kyšių, daugiau gražaus, prašom. Va. Visko turim užkandos, bulvių turim, moliūgų turim, ko mes turim, mergos mano gor visos, iš mano ūkio čia visos, va, susivežiau visas, daviau iš eiginę prekiaujamą. O už eurą neduotų? Duotų ir už eurą ir už viską, tai įdėsi tą gausiai. Kokie Girdžiai be teatro personažų, kurių šiame turguje buvo ne vienas ir ne du. Ko gero nebuvo nei vieno šventės dalyvio, nepabendravusio su pačiais pagrindiniais šios šventės personažais Izidoriumi ir Marcelė. Mes esam vedantieji Marcelė ir Izidorius. Aš Izidorius, ana Marcelė. Žiūrovą traukia ta teatralizacija, kada tu matai tam tikrus personažus turgaus, kurie buvo galbūt ir senuosiuose turguose, mes juos norėtume įtraukti. Tada tiesiog mąsti žiūrovą su tuo.
Girdžiuose teatras labai, labai gajus, labai visi nori vaidinti ir turim tradicijas gilės jau senas. Tai va tiesiog jau keli metai tiesiog matom, kad žmonėm tai patinka, jiems smagu ateit pasižiūrėti į kaimyną, kas ką sugalvos, kas kaip įdomiau apsirengs ir ne tiek nusipirkt, ne tiek kažką parduot, bet tiesiog pabūt. Nes paprastas turgus tai jis Jurbarke kas šeštadienį. O pas mus vieną kartą į metus. Vieną kartą į metus. Jau, o kiekvienais metais vis taupo, ypatingai jau čia dabar tu euro balaukiant, tai šiandien viską išpirks, viską iš visus pinigėlius atiduos. Tai va, daug kas labai to sūrių dar, bet va, karvių mažai beliko, tai ko gero paskutiniai sūriai šiais metais. Ko gero paskutiniai. Jau kitą metą vargiai ir begausim sūrių. Nu, buvo sūrių, mes patys pausim tada. Ošką pirksim. Jo, ošką pirksim, dar vieną ošką vaikščia iš tos bus sūrių skanių.